Su jumis Leonidas Donskis, aš esu Vytauto didžiojo universiteto profesorius, dėstau politiką, politiką ir literatūrą, politinės teorijas, politinių idėjų istoriją, žmogaus teisės, Šekspyro politiką ir panašius dalykus. Sekantis blokas – Miguelio Cervanteso Don Quixotas, Viljamo Šekspyro Romeo ir Džiuljeta ir François Rabelais Gargantiua ir Pantagriuelis. Na kągi, nuostabūs trys kūriniai, jos galim vadinti ir renesansiniais, ir iš dalies barokiniais, ypač Don Quixotą. Turiu pasakyti, kad tai kūriniai, kurie gali būti skaitomi visą gyvenimą. Neperdėdamas galiu pasakyti, kad Rabelais, Gargantiua ir Pantagriuelį kaip humoro ir komizmo enciklopediją galima studijuoti visą gyvenimą. Tai ir žaidimas lotynų kalba, tai buvusių klierikų arba dvasinių akademijų studentų, kurie vėliau tampa klajojančiais vienuoliais istorijos. Tai ir neįtikėtini išminties klodai ir šmaikštumas. Gargantiua ir Pantagriuelis yra tas atvejis, kai išmintis veriasi per juoką, sikiu per kalbos karnavalą. Kaip Michailas Bakhtinas yra pavadinęs, Gargantiua kalba – tai kalba, kuri kaitelioja savo kaukės. Ji gali būti labai rimta, ji gali būti komiška, ji gali būti absurdiška. Romeo ir Džiuljeta – paslaptingas kūrinys, nes Šekspyras greičiausiai jį pradėjo rašyti kaip komediją. Kūrinyje veikia komiškos figūros. Pavyzdžiui, jo draugas, Romeo draugas Merkucijus, yra šmaikštus ir greičiausiai komedijinis personažas, tampantis tragiškų tada, kai reikia nuo Tebaldo ginti draugą. Ir vėliau komedija su Merkucijos mirtimi tampa tragedija. Netgi komiška auklė Džiuljetos ir ta įgyja tragišką atspalvį. Žinoma, Romeo ir Džiuljeta dažniausiai suvokiama kaip meilės tragedija, bet ją galime perskaityti kaip politinę dramą. Tai yra politinis kūrinys. Kovoja dvi šeimos, Montekiai ir Kapulečiai, dėl jų konflikto kenčia Veronos miestas, kunigaikštis Eskalas uždraudžia dvikovas, uždraudžia Montekių ir Kapulečių konfliktus, bet niekas negelbėja. Viskas baigėsi tik tai tuo, kad abiejų šeimų atžalų meilė, Džiuljetos ir Romeo, ir jų žūtis sutaiko abi šeimas, bet visi netenka visko. Montekiai netenka savo vaiko Romeo, Kapulečių šeima netenka dukters Džiuljetos. Galų gale Kapulečių šeima netenka Tebaldo, Džiuljetos pusbrolio, kuri nužudo keršydamas už draugą Merkucijų Romeo. Kunigaikštis Eskalas netenka dviejų giminaičių, pusbrolių Pario, grafo, kuris žūsta nuo Romeo rankos ir kuris yra slapta pamylęs Džiuljetą, ir Merkucijaus, Romeo draugo, kuris yra taip pat Eskalo artimas giminaitis. Ir galiausiai Eskalas paskelbia pabaigoje, jūs turite būti broliai. Į ką ir pasako Kapulėti senasis Monteki, duokš man ranką, būkim broliai. Kitaip tariant, valstybės, taikos, įstatymo viršenybės sukūrimas dėja keliauja per kraują, išdavystės, kančią, bet galiausiai yra viltis, kad žmonės susivokia ir civilizuotam gyvenimui, o ne kerštui ir neapykantai atiduoda viršenybę. Ir Cervanteso Don Quixotas, nuostabus kūrinys, kuris pasakoja apie Ispanų karalystės, Ispanų imperijos, saulėlydį. Akivaizdu, kad tai saulėlydis, kadangi aristokratija tyčiojasi iš žmogaus, kuris nori atgaivinti riterystę. Jis nori atgaivinti riteriškus papročius, prisiskaitęs Galijo Samadžio, riterinio nuotykinio romano, o visi iš jo tyčiojasi. Ir Don Quixotas arba tiesiog Alonso Quesada ar Alonso Quijana, kaip jį vadina jo Lamančio sodžiuje, pasirodo besas keistas kratinys beprotybės ir išminties. Beprotybės, kadangi jis yra apsėstas minties atgaivinti riterystę, epochoj, kurie niekas nebetiki riterystę. Kita vertus, jis yra kupinas gerumo ir išminties, kuris demonstruoja įsimylėjėliams. Kardenijui ir Liuscindai, Ferdinandui ir Dorotėjai. Visiems, kurie prašo jo patarimo. Tai kilnus, išmintingas ir dėja neadekvatus žmogus. Žmogus supainėjęs epochas, arba dar būtų galim pasakyti, žmogus nemylintis savo laikotarpio, trokštantis pagyventi praeityje ir praeitimi. Taigi šitie trys kūriniai atveria amžinybės, sikiu ir dabarties įtampas politikoje, viešajame gyvenime ir sikiu primena, ką reiškia kilnumas. Žmogiškas kilnumas, kuris gali atpirkti ir išgelbėti net didžiausio cinizmo epochose.